Sekas koks galbūt trusis, wow. O jėtaus. Marija. Tai va, dabar įsiradavo ir pakaks akaladė. Mes esam tavai trumpis kitais grėstų. Kažkaip reikia iš šaniukų. O, va, va. Kas čia bus? Per surprizas? Keli ir supratinau, čia turėtų. Aš jį atdarėjau. Ar įtą tave? Surakteną? Nu, atidarė gerai. Darėk. Tik spėti jo daryt reikia. Wow! Aha. Papugėlė. Su spauliukai. Taip, čia yra papukė. Rimtai? Ką mes turim pat?